Sveikinu su gimtadieniu. Linkiu Lietuvai, kad ji būtų laiminga. Kad būtų beveik pati geriausia šalis ir būtų labai smagu joje gyventi. Linkiu Lietuvai daug meilio. Gerą gimtadienį. Linkiu Lietuvai nekariauti ir draugiškai būti. Kad laiminga būtų. Kad būtų laisva visada. Kad visada būtų graži ir gera ir protinga. Kad nebūtų visokių karų. Kad nepultų žmonės ant jos. Aš labai ją myliu. Noriu jai palinkėti jos būti geras gimtadienis. Ir aš noriu palinkėti, jai gerai sektos. Daug meilės. Kad Lietuva būtų geriausia šalis iš visų šalių. Kad būtų linksma, džiugsminga. Norėsiu palinkėti, kad nepyktų žmonės, o visi draugautų. Kad mūsų niekada neužkeliautų darosai. Linkiu, kad nieks nesirgtų. Linkiu, kad visi būtų gyvi. Kad Lietuvą visi žmonės mylėtų. Kad žmonės nekovotų. Linkiu Lietuvai nesirgti. Kad būtų labai stipri. Kad būtų sveika. Aš linkiu Lietuvai, kad niek nesityčiosius. Kad būtų jam gera laisvadienis visiems. Ir kad būtų visies vaikai ir nesirgtų. Dar linkiu Lietuvoj eitų vaikai į mokyklą, nepyktus mokykloj. Kad visi ją mylėtų. Kad būtų visada Lietuva laiminga.